Sugimo Diana, Sugimo Diana, Sugimo Diana, Sugimo, Sugimo, Sugimo Diana. Sveikina tave dukrytė ir anūkės Dineiro ir Aleksa. Kas geriau dviejų vaikų mamai negu masažas? Masažas su Jėva. Atsibūdo Aleksa, aptinus kažkokia. Išveido, nes tada panašiai. Ane, Aleksa? Pasirodė, magyti. Kiži. Ir kai žiai aptynas. Ir kai žiai juokiasi. Kai žiai juokiasi. Kaip čia smagu. Smagu. Ką, Aleksiūnė? Sėdim ramiai. Ką darai? Aleksa, lindai žaidimą? Patinka? Ai, nu gerai, negaliu, nedirbti. Nu gerai, bet aš pabandysiu dar dirbti. Ai, reikia tave. Supratau. Gerai, kabinsiu tave. Ai, vis tiek ne, nu, tai kad man reikia pabaigti. Ne? Gerai, nustau. O, Jėzų, kaip su. Gerai.
sekretų. Neturiu paslapčių. Tikrai ne. Pats kvailiausias poelgis. Nieko nesigailiu. Nei vien. Čia gulė? Čia gulė? Ką? Kalba gražiai. Šaunolytė? Gražu. Kistė. Bandom imt? Bandom? Nenorim? Oi, kažkai nepasiema. Va. Paimi. Čia ne žaisliukas, Aleksa. Daužo tą bananą. Va, taip. Va. Laikyk pati. Ne? Taip, laikyk pati. Atsitūs. Įdomiau. Tai jie nešti dantis ir nenori kas. 600%. Ne, zuki, taip nevyk daryti.